Viskas labai paprasta, viskas yra apie fiziškumą. Jeigu mes leisim sekančiose rungtynėse jiem vėl turėti daugiau nei 20 taškų iš sekančių šansų, vėl turėsim tokias pačias rungtynės. Čia viena reikšmė, vienas dalykas ir pagrindinis šitoje serijoje, ką akcentavom prieš. 24 taškai pirmose rungtynėse, dabar daugiau nei 20 taškų antro šanso taškų. Aišku, šiandien toks X faktorius, Gainsas tikrai pataikė daug ir sudėtingų taškų. Ir norėjom gynyboje truputį žaisti kitai prieš jį, bet reikia pasakyti, kad nesigavo, kad priversti jį žaisti kitaip. O kitoj pusėje daug irgi. Jie rizikavo prie mūsų tritaškių, patys nepatakėm irgi daug laisvų metimų. Nu, baigit, su nusiteikimu, čia kvailiausias pasiteisimas, koks gali būti nusiteikimu. Tai ne apie nusiteikimą yra. Paprasčiausiai, kai kuriuose faktas yra toks, kad jie kai kuriuose pozicijose jie turi persvarą prieš mus. Kas liečia fiziškumą. Ten yra šiandien kitas įgynybo prieš Porochovskį, kalbant apie varžovų, pasirodėjo vienas iš Baltarusijos, kažkiek išmušė iš vėžių. Žinojom, žaidė anksčiau jie prieš mus su Artemu trepindavo iš karto, šiandien trepindavo irgi bandydavo trepinti. Tai buvom anksčiau pasiruošę ir dabar buvom pasiruošę. Paprasčiausiai, čia yra vėl, yra viskas apie sprendimus. Mes žaidžiam, norim žaisti Parachovskiui, bet yra blogiausiai, kad žaidėjas, kuris turi perdavimą paduot Parachovskiui, jisai sugalvoja padaryti kitokį sprendimą. Arba mesti į krepšį, arba neišlaukęs kantriai, kur yra turi ateit ten high-low situacijos žaidėjas, jisai kažkokį kitą sprendimą paim. Čia faktas, kad yra presija, yra rezultatas, yra lygų serija, svarbus kiekvienas taškas. Pritrūko to šalto proto kartais. Gal Juventusas treneris sukūrė kokį netikėtumą jums? Juventus žaidė savo žaidimą. Tokiks faktorius buvo Gainsas šiandien. Gal buvo variantas, neapsigynė Sylį, labai dažnai prieš Gainsą, kitą variantą nesvarstyti. Mes norėjom kitokią gynybą žaisti, bet tas nesigavo prieš Gainsą. Ir tai ne Sylį buvo kaltė kai kuriuose situacijose ar kito žaidėjo, kuris buvo tuo metu. Tai buvo didelių kaltė. Sveikinimai Virgai, į Prienus, girdėjau, gerą darbą padarėt. Mes čia irgi šiek tiek pasistumdėm. Aišku, dabar reiktų sakyti, tipiškai reiktų sakyti, nieko dar mes nepadarėm, čia dar viskas prieš akį ir visa kita. Nu, bet žinot, nugalėjom atkrintamosiose Lietuvos ryto. Velniškai gera komanda, taip galiu aš pasakyti, vis tiek. Geras treneris, gera organizacija, geri žaidėjai. Man didžiulė garbė tą daryti, pirmą sezoną mano kaip trenerio. Aš manau, kiekvienam vyrui iš mūsų yra tai didžiulė garbė nukauti tokį galingą klubą atkrintamosiose. Na ką, šiandien buvo sunkių momentų ir mes šiandien peržengiam tą liniją, aš kaip sakau, ir vyrams sakiau Rubinį. Nes prieš tai mes kažkur tai taip sulūždavom, atiduodom iniciatyvą, galbūt to mentalitetu, gal tuo, kad nu, va, tas pojūtis, kad čia tikrai galingas klubas ir geri žaidėjai, mes kažkur tai atiduodavom tą iniciatyvą ir gal šiek tiek ir pasimesdavom. Ir aš darydavau klaidų be jokios abejonės. Šiam pavyko išvairuoti, nors iš tikro buvo be proto sudėtinga, nes Arvydas Šikšnius čiurną patempė pačioje pradžioje. Guščikas lygiai taip pat vėliau žaidė su skaudančia. Tomas Dimša taip pat, tris šiurnas šiandien sugebėjom. Tai buvo tikrai sunku, bet su maža rotacija sugebėti atrasti žmonės, su kuriais galima būtų įveikti play-offuose Lietuvos rytą. Smagiai skamba. Treneri,
Treneris šiandien Kenny Gainsas buvo tas žmogus, kuris ėmėsi iniciatyvos labai sunkiais momentais, kiek dar buvo planas tiesiog žaisti prieš jį, išnaudoti tas jo vienas prieš vieną savybės, kaip ir kalbėjote pirmose rungtynės, kad tai yra žmogus, kuris gali padaryti rungtynę. Kaip čia jums dabar gudriai atsakius, nes laukia trečios rungtynės. Pažiūrėsim, kas iš kalbūt paskui. Nežinau, kas ten buvo. Netyčia įkryto jo ten tie metimai, palikim taip. Jo. Bas dar klausimų? Treneri, laimėta kova žiaurių skirtumo dėl atkovotų kamuolių šiandieną. Kas lėmė tai, jog jūsų komanda įtvirtino savo pranašumą, ne tik laimėta kova, tačiau ir sutriuškino varžovus? Aš galvoju, kad didelis noras nugalėti. Iš vis žaviuosi. Galėjom po tokių gerų rungtynių, sakykim, tas, kurias pirmas galėjom laimėti, sakykim. Tu tikrai tritaškai mes Martinui ir būtumėm laimėti. Šiandien uždarę seriją būtumėm. Bet dėja tai neįvyko. Įvyko, kas įvyko, yra, kas yra. Tai tie atkovoti kamuoliai, man tas susikaupimas ir atsidavimas, ta širdžių atidavimas, toks, man tai net taip, žinot, nesu ašgi dar koks ten nei Jasikevičius, nei ten koks Želka Obradovičius. Ir aš taip kalbu, jie tokie klauso, išsižioja visi man. Nu, smagu žiauriai buvo matyti savo Hebrą, kuri taip susiklausiusi, taip viską vykdė, taip stengiasi. Nu, ir tas aišku atkovojamas kamuolių, tai beprotiškas noras. Kova aikštelė, noras. Galų galę mes turim šiek tiek pranašumą, mes tą naudojame, mes tą darom iš dalies. Mes gal esam viena geriausių kovojančių dėl kamuolių, turim savo stilistiką, kaip tai darom ir darom. Tai aišku, šiandien galbūt mums pavyko sustabdyti 10 taškų mažiau. Ta patį, sakykim, galbūt Parachovskį šiek tiek pristabdėm. Nebeleidom jiems siautėti po krepšių, nors, nu, kada jie su Žalgiriu paskutinės rungtynės žaidė, matėsi, kad nu, Parachovskis tikrai yra Eurolygos lygio didelis žmogus. Neveltui ten milijoną kainavęs man berods prieš 2 metus, ten Makabio pagrindinis centras buvo Eurolygos. Tai tikrai galinga jėga, čia jie turi žmogų vertą bet kurios komandos, tai bet šiandien pavyko kažkaip jį ten pristabdyti, taip galima sakyti, nes prieš tai 20, dabar bent jau 13, aišku, Arnas Butkevičius, nu, stiprus vyriokas, tas jo fiziškumas toks eurolyginis ir prieš pastatyti ne visat lengva. Jau Laparvidas, kuris galbūt galėjo prieš pastatyti tą fiziškumą, jisai gavo tą traumą. Jis būtų tikrai, manau, geriau susitvarkęs šitoj vietoj, bet, nu, sakau, mūsų šioks toks buvo, šiek tiek pakeitėm planą ir, manau, pavyko bent jau sumažinti taškų įmetamų skaičių, nes nu, jie tikrai talentinga komanda, turi puikius snaiperius kiekvienoje pozicijoje, rinktinė žaidėjus, tai tikrai reikėjo tvarkytis gynyboje, nes jeigu 90 vėl jie 3 būtų įmetę, būtumėm šiandien vienu tašku pralaimėję. Mes įmetėm savo. Kaip padėjo pirmoji rungtynių pusė gynyba šiek tiek? Tai žinot, viskas padeda, tai Dainius daro vienus sprendimus, tu reaguoji, ką Dainius daro, bandai prieš pastatyti kažką, reaguoji, ką jie leidžia, aš ką leidžiu, nu, tai vyksta trenerių tiesiog kova, tai natūralu. Natūralu, kad mums kai kas pavyko, kai kas nepavyko, vėl rinksimėms, vėl bandysim persigrupuoti, nes dar yra kur pasitemti, tikrai galima ir geriau. Ir eisim kautis, tiesiog eisim kautis. Tai ko tikite? Geros kovos. Stiprios kovos. Man tai yra svarbiausia. Man kaip treneriui yra svarbiausia kova. Tai, kad žmonės tiki. Tai, kad tu tenai tiki. Pergalės, nu, gal ir smago iš. Bet man yra tikėjimas ir ta žmonių atsidavimas. Tai svarbiausia, dėl ko verta gyventi. Žinot, čempionais netampa, vieni tampa čempionais. Aišku, labai noris. Ne, baikit šitaip, ne, baikit. Ja, tikrai, Dainius labai geras treneris, aš jį labai vertinu ir gerbiu, bet aišku, aš noriu įveikti, aš kareivis. Mūsų dar klausimų? Trenerė, dabar įsivaizduoju svarbiausiai užduotis neleisti žaidėjams įsigilinti tą mintį, kad kiekvienas rungtynės skiriamą pusmą, ar ne, teks nuteikinėti psichologiją.
Negalvoju, kad čia, jau šitoje vietoje nebegalvoju, kad čia reiks dar kažką nuteikinėti. Va šiandien reikėjo nuteikinėti. Šiandien reikėjo atrasti žodžius, kurie paliesų jų širdis ir kad jie užsivestų. Manau, aš tą padariau. Dviejose rungtynėse ir pirmos. Man gera, kai jie manim tikėjo, aš jais beprotiškai tikiu. Kiekvieną iš jų pasirinkau šiais metais į savo komandą ir juos gerbiu ir kiekvieną iš jų tikiu. Nesvarbu, šiandien galbūt mažiau žaidė, o kaip pavyzdys Saša, praeitos jis gerai žaidė. Šiandien mažiau gavo tas kvailas pražangas, saugojos, Karolis šiandien geras rungtynės uždė. Tai... O yra šansų, kad Šikšnį žaidė? Nežinau, čia reikės eiti, šaldo kojo, bet jeigu jau šiandien nežaidė, tikėtina, kad vargu. Nieko, Arną Beručką trauksim ir Kleišį. Nikitinas yra taip smaigalys tos pleištų. Iš tikro dar vienų žmonės pamiršau, tai teisėjus. Tai aišku, gal pralaimėjusiai komandai, tai turbūt jie nepatiko, bet nu ką, aukštam lygiai, pavyzdžiui, praeitas rungtynės lygiai taip pat minus 2 pralaimėjom, bet irgi galiu pasakyti, kad nebuvo blogas tikrai teisėjimas. Pakankamai ten solidus, buvo klaidų į vieną kitą pusę. Šiandien lygiai taip pat. Kažkaip tai tas mūsų pabendravimas teisėjų, lygos ir trenerių kažkaip tai davė savo, kažkaip tai taip solidžiai teisėjavo, noriu pasakyti, be didelių klaidų, ne todėl, kad net laimėjom, galėjom šiandien pralaimėti iš tikrųjų. Galėjom pralaimėti, pabaigti sezoną ir galėjo būti taip. Iš tikro malonu.